Šitą chronologiją pradėsiu nuo Prano Morkūno, kurios skaitimai neseniai vyko. Mane kažkaip nuramino, kad ir Lietuvoje buvo radikaliai moderni poezija tarpukariu, nes kažkaip galvoju, kur jį čia slypi. Nes kai skaitai Binkį, tai ten yra palyginamai su tuo, kas vyko vakarų Europoje vaikų darželis iš esmės, o Morkūnas vis dėlto drįso šiek tiek nuo vaikų darželio ištrūkti. Minulio sonata. Vakaras, kaip raudonumas merginuoja, sėdžiu prisilangavęs, susiraukė dieną, apsinukavo, laukiau mėnulio dangavo, mielas broleli, tavęs išsilgau, jau ilgo mano veidelį sūry ašarėlė. Buvo nakteliai, meilės porelė, rankos krūtinės susivėlė, alpo mergužėlė, glamonių čiuponių, smarkių pustonių kalbasinių, buvo mėnesinių sentimentalinių, graudulinių, kaikinių, švach, kvailiminių. Viską baigė slaptinių. Kiek laimės 12 metų bučiuota belytų, balsganas mėnulis, toks švietė gerulis, šventus nekaltus veikulius, akise klanas. Žvilgis įstilbęs mato subliksėjo, sušvitavo, ištiesau rankas, pakilau į priekį, ėjau, tau sunčiau maldavimą, baigti sukliudė lovutė, apsidėjau. Čia geniališka mintis pasišovė. Tai mėnulis palovė.